Sveiki draugai, sveiki atvykę į kanalą. Šiandienos video nebus apie Audi, nesijaudinkit. Čia tik tais, kad būtų gražesnis vaizdas. Praeitais metais, kai keičiau Audi tepalus, filtrus, nutariau, kad reikia išbandyti Liquid Moly produktą Engine Flush Plus. Variklio ploviklis. Variklio valiklis, kas kaip vadina. Rezultatu likau labai patenkintas. Nes pagrindinis dalykas, ką spėjau iš karto pajausti, tai kad variklis pradėjo dirbti tyliau. Buvo atsiradęs kompensatorių klaksėjimas, jisai dingo. Bet vėlgi, nežinau, ilgam neilgam, po savaitės maždaug buvo jie keičiami. Bet iš karto, tą pačią dieną, sekančią dieną, jau nebebuvo klaksėjimo. Iškart po produkto naudojimo. Todėl nutariau, kad nuo šiol visus sekančius kitų turimų automobilių tepalo keitimus darysiu su to pačiu produktu. Čia nėra reklama, čia man tiesiog jisai tiek patiko, kad noriu dar kartą apie tai pabrėžti, paminėti. Tai šiandienos video pažiba mano darbinis Volkswagen Passat. Jisai šiandien gauna savo kasmetinį tepalo keitimą ir jam bus supilamas Liquid Moly Engine Flush Plus produktas. Tai va, pasiėmiau šiek tiek tepalo, pasiėmiau tepalų filtrą, iš draugo pasiskolinau įrankį, kad galėčiau atsisukti filtrą, nes pats neturiu jo dar kol kas, planavau įsigyti, bet prie tų planų ateina ir kitų dalykų, ant ko labiau norisi išleisti pinigus. Tai va, turbūt nieko nelaukiam. Prieš atvažiuojant čia biškį kiek išėjo pašildžiau motorą, nes trumpai paskaitykim. Variklio ploviklis yra labai efektyvus skystis, skirtas išplauti variklio vidų nuo susidariusių nuosėdų. Ploviklio sudėtyje esantis plaunamieji ir skaidantis elementai greitai ir patikimai ištirpdo laką ir įvairias nuosėdas. Sumažinamas variklio nusidėvėjimas ir prailginamas variklio tarnavimo laikas. Naudojimas. 300 ml priedo pakanka iki 6 litrų alyvos. Čia reikia 4 litrų Passatui, tai ko puikiausiai. Priedą reikia pilti į darbinės temperatūros alyvą prieš ją keičiant naują alyvą. Leisti varikliui dirbti tuščia eiga apie 10 minučių. Tada išpilti seną alyvą, pakeisti filtrą ir įpilti naują alyvą. Tinka naudoti su visomis alyvų rūšimis. Rekomenduojama priedą naudoti prieš kiekvieną alyvos keitimą. Tai manau, šitas dalykas ir bus daromas prieš kiekvieną alyvos keitimą. Prieš atvažiuojant biškį apšildžiau Passatą, gal iki darbinės ir nesušilo, nežinau, galimai termostatas neveikia, nes visą žiemą, aišku, buvo šalta, bet buvo šiltų dienų, nebuvo perlipę 70 laipsnių. Turim 5 litrus alyvos, jeigu kartais pradėtų metų bėgyje leisti, bus iš ko dasipilti, filtriukas panašiai. Tai galim pradėti. Reikia nusimti plastiką. Dėl supilimo nereik, bet reikės po to, kad prieiti prie filtro. Tai einam, nusiemam plastiką ir pradedam savo darbą. Kaip visada man norint filmuoti, oro sąlygos būna ne pačios geriausios, dėl to prarandu labai daug galimo kontento. Tai jeigu jūs labai čia užtampys ant ekrano vėjas, kaltinkit vėją, ne mane. Turime prieigą prie geriausio pasaulyje variklio 1.9 TDI. Ok, tai mūsų filtras bus čia, bet čia jau vėliau. Dabar geriausias produktas varikliui. Ne, negaliu taip sakyti. Gal yra geresnių, aš tiesiog nežinau. Niam.
Jeigu jūs tokį naudosit, stenkitės ant žaizdų neužsipilt. Praeitą sykį, kai užsipyliau, labai griaužė. Ir dar praeitą sykį užpyliau ant dažytos vietos, momentaliai suėdė dažus. Tai irgi atsargiai. Skystis tikrai bjaurus. Nu, produktas užpiltas, bomba užminuota, galim startuot variklį. O dabar, kol vyksta variklio apšilimas, kol vyksta valymas, einam kažką naudingo paveikti. Biškį reikia priauti, pasikrapštyti, manau, tą ir padarysiu kažkiek ten biškį. Nu, žodžiu, su vairu, su kitais dalykais, ko nespėjau pasidaryti per žiemą. Ja. Susitiksim neužilgo. Štai praėjo apie 15 maždaug minučių. Valiklis savo darbą atliko. Galima prigesinti motorą ir varyti keisti tepalus, kaip biškį alyva atšals. Kol kas jokių papildomų efektų nesijaučia, nesimato. Nemanau, kad tam Passatui ir matysis. Jisai dirbo kaip dizelis dirbo. Ant Audi kompensatorių kalksėjimas buvo. Čia tiesiog bus valymas, priežiūra ir paprasti dalykai. Tai gerai, galim varytis Passatą ant duobės ir kažką veikti, kol šiek tiek alyva atšals. Nežinau kaip Passatas, bet aš jau sušalau, tai tikiuosi alyva irgi bus plius minus atšalus. Pasirenku blogiausią orą visiems darbam. Paruošiau kleiką, nes visada apsišiku su tais tepalais, servetėlių, nes visada čia viską apšiku su tepalais, filtro nuėmimo įrankis, filtras su tarpiniam, tepalai. Ir ką dabar? Galima iškart šitą atsisukti ir lendam žemyn, vėl tepalą lauk. Žiūrėk, kai geras. Turiu po mašiną varveklių. Kietai. Kaip visada, savo tepalų vazoną pasiruošiam ir mes nieko labai nepritaškyt čia. Aš nesuprantu, kaip žmonės su tam pirštiniam gali dirbti. Nemoku.
beveik neapsitaškiau. Varšiukas užsuktas, biškį apsivalom, kad po to matyt, ar leidžia tepalą ar neleidžia. Ir galėsim eit pilt naują tepalą. Ai, dar filtrą pasikeisti, va. Ta dar. Gal, keliaujam atgal į viršų. Gerai, galim pradėti beveik paskutintą šiandienos žaidimų dalį. Taip. Porą tarpinukių. Pats filtriukas. Viršus. Apačia. Gerai. Galima atsisukinėti. Lopt. Gerai. Reik su ko pasivalyti. Čia, kas galvoja, kam tas maišiukas, tai, plius minus o tam. Seną filterį įmesti reiks ten. Mažytė uždėta. Traukiam didelę lauk. Opa. Čia, man atrodo, dedas. Na, uždėta didelė. Naujas filteris. Turbūt įdėjau. Ir dangtelis. Ir paskutinė smagiausia dalis – tepalo keitimas. Passatui 96 kW. 1,9 TDI reikia 4 litrų. Turiu 5. Reikia padabot, kad per daug negautų. Ne visada per daug yra gerai. Man atrodo. Mums rodo, kad turim pakankamai. Dar prasidirbs, pasižiūrėsiu. Manau, все. Susirenkam daiktus. Galim kurti. Lemtinga akimirka, tai pažiūrėsim, ar iškris variklis, ar neiškris. Nežinau, ar labai girdėsis ar ne. Gal kol kas pradžioj tik taip atrodo, bet lygtais mažiau vibruoja pats motoras.
Nu, po to reikės pasižiūrėti video dar tiksliau. Pamatysiu tada kaip, bet kol kas atrodo lyg jisai mažiau vibruoja. Tai kažkaip atrodė, kad labiau maskatavosi. Ta, dar reikės prasivažiuoti su Passatu, pasitikrinti, kaip jisai į gazą reaguoja, kaip tai važiuoja. Gal trauka pagerėjo, gal nepagerėjo, nežinau, ar turėjo pagerėti. Bet tiek vienintelis dalykas, ką kol kas, man atrodo, pastebėjau, nežinau, video atsisuksiu, pasižiūrėsiu, lyg tais variklis mažiau maskatuojasi. Nežinau, atsisuksiu video, pasižiūrėsiu, gal matysis. O tepalo lygį reikės dar kartą pasižiūrėti. Buvau išvažiavęs, pasižiūrėjau, ties viduriukų rodė, bet jau vis tiek dabar užkurtas buvo. Tai pasitikrinti tepalo lygį reikės, pasižiūrėsiu, ar tepalų kokių balučių kieme nerasiu. Ir taip, man atrodo, kaip ir šiandienai viskas buvo pabaigta. Tai va, dėl produkto, tai jau pačioj pradžioj sakiau, kad rekomenduoju vienai mašinai, va, Audiniai. Supyliau, pasidariau, patiko, ant Passato daug ir nesitikėjau, bet, nu, dizelis, tvarkingas dizelis, ką iš jo galima tikėtis, ką dar išgauti. Tai Audiniai padėjo, kompensatorių klaksėjimą pašalino, Passatui liktai sumažino variklio maskatavimąsi. Tai va, ir liktais tiek tam kartui, daugiau nežinau ką be pridurti. Tai paspauskit patinkant šito video, prenumeruokit kanalą ir kiek išeis daugiau automanai, jums stengsiuos medžiagos ir pateikti. Ja, iki.